Sveiki. Sostinės žemųjų panerių mokiniai rugsėjo 1-ąją į mokyklą vamzdžių po geležinkeliu nebelys. Problema išspręsta paprasčiausiai, uždėtos grotos, o valdžia toliau maitina pažadais. Elektrėnuose dėl sprogimų ir gaisro sustabdyta elektrinė, ant kojų sukeltos visos specialiosios tarnybos. Ariogaloje neregėtas muitininkų susirėmimas su kontrabandininkais, nusikaltėliai pagrobė dalį sulaikytų cigarečių ir pareigūnų automobilį. Populiariausios LNK žinios be 15:07.